Sveiki visi mėly krepšinio gerbėjai, pradedame transliaciją iš BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynių Šiaulių arenoje, kuri dabar kaip tik mūsų ekranuose. Sabeckis, Kailas Mangas, čia iš karto greita ataka ir Mangas blokuoja varžovo metimą. 3-2 kol kas šiauliečiai priekyje, Kailas Mangas atakuoja iš baudos aikštelės ir Rostislavo Pekovičiaus pagalbos. Vaitkaus perdėjimas į kampą, metimas iš toli dar kartą Šaulys ir visus savo komandos taškus. Sakyti, pagrindinis taškų rinkėjas iškritęs iš rikiuotės. Čia Jucikas bando atlikti perdėjimą, dabar bando grįžti į gynybą, greita ataka. Ir Jackson'o du taškai. Netaiklus metimas. Atkovoja kamuolį pieno žvaigždės ir labai lengvai leidžia šiauliečiai įveikti savo gynybą. Justas Furmanavičius. Veržiasi į dešinę pusę Furmanavičius ir įspūdingas dėjimas iš viršaus. Vienas gali būti atakuojamas jis gynyboje, bet polime, žinoma, gali pataikyti iš toli. Čia taškai. Danusevičius. Perdimas Jacksonui. Jacksonas Danusevičiui. Metimas iš toli. Pasiekė tikslą, pataiko baudus. Kamuolį Arminas Rubutis. Kailas Mangas. Paleidžia tritaškį greitoje atakoje ir pataiko Kailas Mangas. Urbūtis atgal gerai nusimeta kamuolį, Baslykas pataiko iš toli ir kelia. Ir vėl gerai juda kamuolį Šiaulių komandos puolime. Urbūtis prasiveržė 2+1, dar viena klaida gynyboje. Donatas Sabeckis atgal iš toli, gerai atranda Sabeckis Kailą Mangą, vieną geriausių savo komandoje kamuolį puolime. Sevičiaus tėtis Audrius, o čia dėjimas iš viršaus Jonas Ore. Sako, kad nereikia kol kas to daryti. Dabar stato mūtvarą, gynyboje keičiasi Šiaulių ekipa, metimas iš toli ir pataiko Jonas Gilonas. Taka Šaulys atgal, Jonas Gilonas į kampą, gerai juda kamuolys. Koksikas pataiko tritaškį, Richardas Koksikas. Jonas Gilonas. Iš toli atakuoja, pataiko labai sudėtingą metimą. Geras perdėjimas Vaitkui, puikus Vaitkaus įkirtimas. Kovaliovas atgal, Gilonas nepagauna kamuolio iš karto ir Eimantas Stankevičius bėga į greitą ataką, taškai krepšyje, Stankevičius 73-44, atrodo būtent tokia persvara buvo didžiausia Šiaulių komandos, buvo plus 29, galiausiai liko tik 3 taškai, taigi bravo Ramūno Cvirkos komandai.